Kauno vicemeras paskelbė sąlygas. Jie pasirašė, kadangi mūsų Vilniaus meras dabar kalba apie tos visus indeksavimus, panašia suma, kuri buvo išvokta. Tai jau panašu, kad merams kitiems pradėjo nervai nebelaikyti. Jie paskelbė, pasirašė sutartis dėl operavimo Dariaus ir Girėno stadiono. Ir ką jie sako? Operatorius. O nes ne miestas. Pas mus čia miestas įsipareigoja mokėti. O čia yra priešingai. Operatorius įsipareigoja miestui mokėti 324 tūkstančių eurų kasmetinį mokestį. Įsipareigojo papildomai investuoti 2,5 milijono. Įsipareigojo visas galimos operatoriaus metinis pelnas negali viršyti 7%, jeigu viršyje lygiom dalim dalinamas su miestu. Ir kad vienu žodžiu, ten neformalaus ugdymo, vaikams skirtų veiklų turi atsirasti ir visokių tokių dalykų, įskaitant nemokamą vežimą į renginius, operatorius įsipareigoja. O pas mus čia vaikšto, atsiprašant, Avulis ir pasakoja, kaip jisai ant plauno ledo vaikšto. Tai aš manau, kad, nu, va, tai kaip jūs prognozuojat balsavimą Vilniaus taryboje? Na, aš pirmiausiai prognozuočiau, kad greičiausiai dabar Seimo konservatoriai ištirs Kauno stadiono statybas, nes jiems kils labai daug klausimų, bet tie klausimai nekyla dėl Vilniaus stadiono, o balsavimas Vilniuje, aš manyčiau, tai yra nulemtas. Valdančioji dauguma tikrai ypač rinkimams artėjant, na, jinai pasirūpins tokiais turiningais, turtingais projektais, kuriems stokoja skaidrumą, nes aš abejoju, ar Benkunskas taip visur žiniasklaidoje kalbėtų užtikrintai, jeigu jis tai nejaustų valdančiosios daugumos paramos. Tai būtų labai keista, nes tada tiesiog po balsavimo rizikuoji veidu į purvą pulti. Bet kada tu turi paramą, tai toks užtikrintumas tada yra savaime suprantamas. Tai greičiausiai ten visiems abejojusiems, o tokių aš žinau, kad buvo, bus išlaužytas arba jau yra išlaužytas rankos ir tie balsai atsiras. Bet tai kaip tai derinasi, sunku suprasti, kada jau ir, na, net ir šalininkams kyla klausimas, tai jeigu karas, tai ką mes statom. Na, iš tikrųjų, labai, labai, labai keista. Gentvilas Seime, dar vienas klausimas. Gentvilas Seime kaip ir nepasirodė, ne, per tą akcizų balsavimą. Bet jis tai buvo pirmąją dieną ir labai tyliai sėdėjo ant nusiraminimo kėdutės kamputyje. Bet žiūrėkit, jisai atnešė kitą idėją, greuti daugiabučius. Ir vietu jų statyti, na, ta prasme, kad būtų, nu, ir tai įpareigojama ne savininkai tų būtų, bet eksploatuojančios bendrovės. Tai kas čia yra planuojama? Čia dar vienas toksai planas, dar vienas Baltkepas, dar vienas Savulio projektas. Na, man atrodo, jau prasidėjo rinkimų kampanija. Aš tik tai priminsiu, kad tokie grandizioziniai projektai kažką greuti, dovanoti, statyti, paprastai atsiranda rinkimų išvakarėse ir jie pradedami tada, kai tu jau supranti, kad neįgyvendinsi. Tai praėjusiais rinkimais, kada buvo ligoninės labai aktualu, atsimena trūkę, ką konservatoriai žadėjo. 5 pastatyti berods. Ne, vieną superligoninę. Vieną superligoninę. Vieną superligoninę. Tai ta superligoninė neprasidėjo ar statybos, bet buvo labai graži reklama COVID laikotarpiu prieš rinkimus. O realybėje Dulkiui gavosi, kaip visada, atvirkščiai, tai jis tai uždarinėja visus kaimų ligoninės, o vienos superligoninės nėra. Taip ir nėra. Tai ir šitas Gentvilo projektas man pradeda atrodyti, na, iš tokios superligoninės serijos. Kuomet tu esi ministras, per visą kadenciją kažko jis tai tikrai nenuveikė. Dabar reikia programuoti kitą kadenciją ir pasiimti kažkokią temą. Tai dabar prasideda rūpestis, na, kuo iš jos srities, kai miškai susikompromitavo, žemė aplinkosaugas susikompromitavo, lieka statybų sektorius. Taip. Tai ir susiranda tokį super projektą, kurį matyt pristatinės likusi pusmetį. Tai aš tikrai tarčiau, kad tai yra, na, dar viena super ligoninė, kuri bus pamiršta kitą dieną, kai bus pralaimėti rinkimai. Ir
tam pasigardžiavimui, kaip braškė ant torto, Bilotaitė ir jos policijos reforma, per kurią čia žadėjo labai padidėsiančius atlyginimus į rankas, ir Roma Katinė nesako, kad padidėjimas yra vidutiniškai nuo 0 iki 10 eurų. Iš policijos tiesiog pasityčiojo, nepaisant visų šitų dalykų, kai policija kompromitavosi dėl politinių motyvų, kompromitavosi čia, na, visą Poželo šitas laikotarpis, jisai tokios vienas po kito. Bet atlygis, dėl kurio panašu buvo kompromituojamasi, neatsirado. Kas čia įvyko, jūs supratot? Bet, man atrodo, jūs pastebėjot, kad Poželai dingo pastaruoju metu. Taip, taip. Ir jo nebėra. Nes, man atrodo, jis tai savo keblę situaciją ir šiek tiek parduotą garbę ir orumą puikiai supranta. Nes tiek paukoti dėl ministrės, eiti į netgi opozicijos renginius, kur kviečiama ministrė, jinai ateina su generaliniu komisaru, kuris reikalauja, kad jam būtų suteikta žodis, o ne ministrai. Tai tokio cirko, aš manau, Seimas niekada nematė. Visą laiką komisarai stengdavosi nuo politikų maksimaliai atsiriboti, nes policija nėra politizuota struktūra. Šitas komisaras labai drąsiai pas mus komitete vienam uždaram posėdį aiškino, kad jis tai jaučiasi politinė figūra. Ir paklausus, kodėl, taigi sakė, mane politikai skyrė. Tai matyt, žmogus bandė atidirbti savo naują kadenciją ir kada patyrė visišką fiasko, tą fiasko jis tai patyrė. Tai natūralu, kad viešojoje erdvėje jau kurio laiko mes jo matyti nebematome, jisai tiesiog dingo. Nes fiasko patirtas buvo visur. Atlyginimų, ką jūs ir minėjot, padidintų nėra. Jų ir negalėjo būti, nes pakankamai lėšų niekas neskyrė. Ar tas pat tas buvo aišku dar balsuojant už biudžetą. Paskui sugriuvo policijos komisariatų pertvarka, patyrė fiasko ir dabar yra pakibusi viešojo saugumo tarnybos pertvarka, nes Riomerio universiteto yra neigiama išvada. Tai šią savaitę, žinokite, vienas garsus ekspertas parašė teigiamą, nes valdantieji gavė vieną neigiamą, kreipėsi į garsų ekspertą. Kitos išvados, spėkit, koks ekspertas. Net nežinau. Gal negali būti kandidatas. Tai atėjo kandidato Žalimo ekspertizė. Aš aišku, tikrai komiteto posėdį paklaustų, kodėl kandidatas Vėgėlė, kandidatas Veryga ir Nausėda nerašė ekspertizų. Nes kada pas politiką užsakai, tai tas atrodo juokingai, bet Žalimo ekspertizė pagaliau, pirmoji ekspertizė, kuri yra palanki viešojo saugumo tarnybos pertvarkai. Tai vat viso šitoj kakofonijoje, aš manau, tikrai, na, bent jau komisaras turėtų pradėti jaustis labai nejaukiai, jo labiau, kad na, jis tai kasdien susitinka su pareigūnais, kurių lūkesčiai vėlgi Bilotaitės reformoje buvo sudaužyti į šipulius, kada atėjo tie nauji algalapiai ir atėjo algos į korteles.